Ir priminsiu, turėjo ir dviženklį pranašumą pirmoje mačo dalyje. Francisko dabar jau naudojasi savo greičiu. Pastaruoju metu nesunkiai suranda būdų, kaip rinkti taškus. Išsidėlioja neblogai tos taikinius Žalgirio penkete. Menekas iš 3 taškų zonos. Netiksliai. Johnsonas, jis pradeda labai susikaupęs, labai užtikrintai. Klaipėdos Neptūnas kol kas priekyje. Brazdeikis į baudos aikštelę nusimeta kamuolį į kairį kampą Arnui Butkevičiui. Dabar jo realizuotas tritaškis ir mažina atsilikimą iki 11. Beliauskas. Kestalotas prilipęs prie Brady Meniko. Vongas, jo pirmieji prisilietimai prie kamuolio. Ir po driblingo iš vidutinės distancijos. Brazdeikio rankose kamuolys. Brazdeikis prieš Pacevičių. Stapteli, meta nuo lentų. Lietuvos krepšinio lygoje. Pilnu tempu, pilnu pajėgumu. LKL sugrįžo. Paraleliai prasidėjo rungtynės Klaipėdoje tarp Neptūno ir Lietkabelio. Konferencijos žaidėjai savo laiku. Vongas. Priešingą pusę neįstatoma užtvarą žaidžia Vongas ir žaidėjus. Išvedinėjimas dabar Sirvydis. Prieš Dominikas Grinas, Sirvydis. Ir gana prieš Mažeikius, bet štai atvyksta jie į Vilnių ir visi favoritų statusai tiesiog išsisklaido. +10 prie reitingo komandos prideda iš karto. Brazdeikis po driblį. Get the ball over to Francisco, but now we're ready to rumble. Smailagic far side. Dunston way outside. Butkevičius feeding the ball in to Smailagic. Tough to find some space, but the little jump. 0 rungtynės pradeda Utenos klubas. Francisko. Birutis toli nuo krepšio, Šarūnas Beniušis kyla aukštai prie jo. Ulanovas norėjo kamulio post-up situacijoje. Ten kamuolys nenukeliavo. Mičelas veidu į krepšį. Ir surastas Laurinas. It's a one-point contest yet again. Vydaitis, Birutis, and now Ulanovas. Sirvydis slipping into Birutis, finds his way inside. Pozicinės atakos Trinkieri. Ispaniškas pick and rollas nugarinė užtvarą. Ir Sirvydis gauna galimybę. Francisko. Šauliai jau ima svirti Žalgirio naudai. Garsiau girdimi ir Kauno Žalgirio fanai Vilniuje. Vokinis į kampą Ignui Brazdeikiui. Brazdeikis prieš Beručką. Nusimestas kamuolys Deividui Sirvydžiui.